Tiesiog įvedamas automobilio identifikavimo numeris ir pirmin. Dirbant su Bosch EasyTronic 2.0 online, visa naujausia informacija reikalinga automobilio diagnostikai atlikti gaunama akimirksniu. Išsamei pateikiama visa informacija susijusi su atitinkamu gedimo kodu. Taip tiesiogiai galima sužinoti, kaip šalinti kiekvieną gedimą. Siūlome patiems išbandyti sparčią automobilių diagnostiką naudojant EasyTronic 2.0 online ir susipažinti su Bosch produktu, kurio funkcijų gama plačiausia pasaulyje. Atraskite nepriekaištingą diagnostiką ir puikių sprendimų galimybės kiekvienam automobiliui.